Tara mă, că tu știi. Oi, gerai, teik čia bent jau dar pašnekėsiu biškį. Pasveikinsiu su... Eik į bažnyčią, pamatysi kiek žmonių daug ir būsi pasveikintas su tom verbom ir ateinančiom šiom velykom. Gerai, sveiki visi. Va, močiutė šiandien su verbom ir mus jau išdaužė normaliai. Taip. Tai va. Baik. Tai va, ką norėtum perduoti va žiūrovams? Nieko. Puikių ateinančių pavasarinių švenčių. Žiauriai raudona. Nugara tavo. Ot, išplakė tave. Verba plaka, verba muša. Už savaitės bus velykos. Aš žinai, verba plaka, verba muša. Už savaitės bus velykos. Būk sveika, terutė, va. Verba plaka, verba muša. Už savaitės...